Balandžio 27. Gegužės 3 dienomis Lietuvos ledo ritulio rinktinė laukia jūsų Vilniuje. Avia Solution Group arenoje pasaulio ledo ritulio čempionate. Mes pažadame, kausimės ir kovosime tik dėl pergalių su Ispanija, Estija, Niderlandais, Kinija ir Ukraina. Mes kovojame už Lietuvą. Mes atiduosime visas jėgas vardant tos. Bilietus platina Bilietai LT. 7bet. 7bet. Lažybos. Lažybos. 7bet lažybos. 7bet lažybos. 7bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas. Kartais, kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt. Live, fight, win. Oshi. Balandžio 27. Gegužės 3 dienomis Lietuvos ledo ritulio rinktinė laukia jūsų Vilniuje. Avia Solution Group arenoje pasaulio ledo ritulio čempionate. Mes pažadame, kausimės ir kovosime tik dėl pergalių su Ispanija, Estija, Niderlandais, Kinija ir Ukraina. Mes kovojame už Lietuvą. Mes atiduosime visas jėgas vardant tos. Bilietus platina Bilietai LT.
Gerą dieną, mėly ledo rytulio aistruoliai. Šiandien toliau tęsiasi finalo serija. Mače tarp Arvel Energijos ir Kaunas City komandų. Lietuvos ledo rytulio čempionato finale po trijų rungtynių rezultatų 2-1 pirmauja Arvel Energija. Taigi šiandien kauniečiams praktiškai labai reikalinga pergalė, norint išlyginti serijos rezultatą. Reikia būtinai laimėti čia Elektrėnuose ir tuomet serijos rezultatas taptų 2-2. Jeigu Arvel Energija laimi šiandien, tai ji įsiveržia į priekį serijoje 3-1 iki 4 pergalių ir jau ateinant į trečiadienį gali užbaigti šią finalo seriją savo naudai. Na, žiūrint iš motyvacinės pusės, aišku, kauniečiams pergalė yra labiau reikalinga, bet tai jokių būdų nereiškia, kad Energija tą pergalę atiduos. Tikrai labai lygiai vyksta finalo serija ir labai įdomiai rungtyniauja komandos. Pirmasis mačas vyko kaip ir antrasis Kaune. Na, pirmąją finalo serijos dvikova 5-4 laimėjo išvykoje rungtyniavę Elektrėniškiai, po to antrajame mače namuose Kauno City ekipa su Kaupu atsirevanšavo, laimėjo tas rungtynes 5-0, išlygino serijos rezultatą ir tada serija kėlėsi į Elektrėnus. Trečiajame mače, čia būtent Elektrėnų ledo rūmuose, 3-0 iškovojo pergalę Arvel Energija, bet ta pergalė nebuvo tokia jau lengva, nes tik jau sužaidus šiek tiek laiko trečiajame kelnyje krito pirmasis įvartis, nes po pirmųjų dviejų kelnių rezultatas buvo lygus 0-0 ir po to jau trečiasis įvartis buvo į tuščius vartus, kurį pelnė Donatas Kumeliauskas, bet šiaip tik trečiajame kelnyje pavyko aikštės šeimininkams pralaužti Kauno City komandos gynybą ir tokiu būdu išsiveržti šioje serijoje į priekį. Taigi 1-0 pirmavė serijoje, dabar 2-1 pirmauja serijoje vėl Arvel Energija klubas ir suprantama, kad šis mačas yra be galo svarbus. Jeigu kauniečiai laimi, rezultatas serijos lygus, jeigu pralaimi, kauniečiai atsiduria ties prarajos riba. Aikštės šeimininkai kol kas priversti gintis, čia Kauno City ataka, metimas į duvės vartus. Šio mačo teisėjai Latvijos Raivis Jurčevs ir mūsų šalies atstovas Artiomas Sidorovas, tai yra aikštės teisėjai, linijos teisėjai Raimundas Štrimaitis ir Aleksejus Šenkovas. Sergejus Pisarenko gina kauniečių komandos vartus ir Maksimas Duvė yra Arvel Energijos komandos vartininkas. Šiek tiek sudėlis Tadas Kumeliauskas, prarastas momentas, smūgių į vartus ir dabar toliau tenka gintis Kauno City komandai. Na, šiaip labai įdomi serija, tikrai asmeniškai aš negalvojau, kad Arvel Energija po trijų rungtynių, pirmau serija 2-1, vis dėlto Kauno City komanda buvo laikoma favorite. Na, kita vertus vėlgi yra ir problemų, nes Filipas Gudakas buvo diskvalifikuotas už tą gestą antrose finalo serijose. Ir 1-0, Kauno City komanda įsiveržė į priekį, gan greitai Kauno City komanda pelno pirmą įvertį, neprabėgo nei porą minučių ir Kauno City komanda pirmauja rezultatu 1-0, labai reikalingas įvartis kauniečiams, nes vis dėlto jie serijoje atsilieka. Na ir kągi, įvartį pelno Danielis Klineckis, Čekijos atstovas, išveda svečius į priekį. Labai įdomiai klostosi ši serija ir viename mače tikrai būna daug įvarčių, kitame mažai, bet įdomi tendencija išlieka ta, kad visose trijose rungtynėse, nepriklausomai nuo jų baigties, visose trijose mačiuose smūgių vartų plotą atliko daugiau Arvel Energija. Pirmajame mače 39-31, antrajame, kurį mačą pralaimėjo 0-5 Elektrėniškiai, jie vis tiek smūgiavo 6 daugiau į kauniečių vartus, 35-29, ir tame paskutinėjame mače, čia kur 3-0 laimėjo Arvel Energija, taip pat Elektrėniškiai atliko daugiau smūgių vartų plotą, 29-27. Taigi visose trijose mačiuose Arvel Energijos žaidėjai smūgiuoja daugiau. Na, vėlgi, tai įdomus faktas, man ypač kelia žavėsi tai, kad komanda pralaimėjo 0-5 antrajame serijos mače ir atliko net 6 smūgiais daugiau į vartų plotą. Na, ne itin dažnas reiškinys, galbūt toks žaidimo stilius, tiesiog mesti iš bet kur, kauniečiai bando žaisti iki geresnių padėčių, dėl to tų metimų nėra. Aišku, tie metimai yra tik viena, bet svarbiausias yra rezultatas, o rezultatas šiuo metu yra geresnis Arvel Energijai, taigi čia jau netaip ir svarbu, kiek tų metimų atlieka, bet tiesiog toks statistinis skaičius, kuris yra kažkiek įdomus. Na kągi, šiame mače nereikėjo laukti greitai įvarčio, pirmasis krito gana greitai, Klineckis atliko perdavimą, Michailo Krosnožanas buvo šio įvarčio autorius, taigi antrąją minutę pasižymėjo
ukrainietis šiame ketvirtajame finalo serijos mače. Kovo 13 dieną, bet kokiu atveju, vyks penktasis mačas. Čia metimas ir Pisarenko, na, jau buvo beveik fiksavęs rytulį, ten jau po rytulio fiksacijos dar bandė krepštyti rytulį RVL energijos žaidėjas ir arbitrai iškart jau fiksavo ginčių įmetimą, taigi rytulys bus įmestas prie Kauno City komandos vartų. Taigi negali padėti šiandien Filipas Gudakas, jau penktajame serijos mače galės Slovakas padėti savo komandai, nes jis buvo diskvalifikuotas dviejoms rungtynėms, tai yra trečiajam ir ketvirtajam serijos mačui. O būtent šiandien ir vyksta ketvirtasis serijos mačas čia Elektrėnų ledo rūmuose. Ginčai mes, mačo arbitrai. Na vėlgi, šiandien kaip ir kitose susitikimuose, teisėjauja vienas iš Latvijos arbitrų, pakankamai aukšto lygio, Jurčevs. Ir, o čia karšta prie vartų ir kolektyvinių pastangų dėka. Pavyko Kauno City komandai išmesti rytulį iš savo sezonos, bet jis skirto kelias linijas, niekas rytulio nelietė ir ginčo įmetimas vėl bus vykdomas prie Sergejaus Pisarenkos ginamų vartų. Dar kartą bus įmestas ginčio ritulys. Sergejus Viteris, kaip žinia, treniruoja Kauno City komandą. RVL Energijos komandos treneris yra Arūnas Alenikovas. Kauniečiai bando žaisti greičiau. Neblogas toks individualus prasiveržimas ir Paulius Grybauskas vis dėlto klimsta tarp trijų varžovų. Nepaisant to, rytulys neapleidžia zonos. Krasilnikovas nusprendžia įvykių neskubinti. Žaidžia per gynėjus. Mogačius toliau. Krasilnikovas ir vėl vidurio zonoje. Kol kas veiksmas, Kumeliausko perdavimas. Gražiai dabar žaidžia rytulį Elektriniškiai. Pavojinga taka, metimas į vartus ir aukštai. Nuo vartininko kyla rytulys. Atsimuša jis į apsauginį tinklą ir ginša vėl įmes arbitrai prie RVL Energijos komandos vartų. Laimėtas ginčio įmetimas. Škadauskas. Arčiau vartų. Vėl smūvis iš toli. Stiprus, bet nelabai tikslus. Rytulys neapleidžia zonos. Elektriniškai bando nulyginti rezultatą. Kol kas jie atsilieka 0-1. Bet rungtynės dar tik prasidėjo. Klinieckis bando žaisti aktyviai. Viskas pagal taisyklės. Duvė. Atmušo rytulį, tačiau rytulis vėl zonoje. Na, aktyvus labai yra abiejų komandų žaidėjai. Aišku, rungtynės svarbios be galo abiems, bet kauniečiai tiesiog neturi kur trauktis. Jie atsilieka serijoje. Čyvo metimas iš toli. Vartininkas reaguoja ir... Oho, kokį šansą dabar paleidžia vėjais. Kauno City komanda. Puiki galimybė buvo padidinti rezultatą, bet aišku, buvo rytulis už vartų. Vartininkas jau gulėjo. Po to atskubėjo ir gynėjai. Gerą šansą turėjo Kauno City ekipa padidinti savo persvarą. Jie nepasinaudojo, dabar reikia jau gintis nuo varžovo atakos. Tiesa, šeimininkai
šviesiai šaltakraujiškai atsikovoja rytulį ir patys vėl organizuoja savo taką. Lukas Žukauskas, jo metimas į vartus, stovi reaguoja, dar vienas šūvis ir 2-0 Kostas Gusevas. Lietuvos rinktinės žaidėjai Lukas Žukauskas ir Kostas Gusevas dviese suorganizavo gražią ataką po Luko Žukausko metimo. Nuo Maksimo Duvės atšoko rytulys ir pirmasis suskubo Kostas Gusevas. Na, pastaruoju metu šis zarasiškis labai dažnai jungiasi į atakas ir nors jo yra pozicija grinai gynėjo, bet tikrai gerą driblingą įvaldęs yra šis Lietuvos rinktinės žaidėjas ir dažnai atsiduria atakų smaigalyje. Šį kartą, štai dar kartą matome tą epizodą, kaip tikras puolėjas uždė Kostas Gusevas, aišku, čia šiek tiek rikošetu pakilo rytulys, bet kokiu atveju įvartis yra Kosto Gusevo sąskaitoje ir rezultatas tampa 2-0. Kauno City komanda moka mobilizuotis, galime prisiminti kaip ir antrajame serijos mače, po to apmaudaus pralaimėjimo 4-5, kauniečiai antrajame mače nepaliko šansų savo varžovams, tuomet vyko antrasis finalo serijos mačas Kauno ledo rūmuose, jį, kaip minėjau, 5-0 laimėjo Lietuvos čempionai ir tuomet po pirmo kėlinio jau 3-0 pirmavo Kaunas City komanda. Dabar prabėgo kiek daugiau nei 6 minutės ir 2-0. Kaunas City komanda gerai pradėjo šias rungtynes. Aišku, žiūrint į sulytis, kauniečiai turi žymiai daugiau legionierių ir tie legionieriai yra pakankamai pajėgus. Na, aišku, penktajame mače komandai bus dar geriau, kalbant apie komplektaciją, kadangi jau galės padėti dar vienas legionierius, slovakas Filipas Gudakas, kuris šį mačą praleidžia dėl diskvalifikacijos ir Kauno City komanda, aišku, namuose irgi bandys kovoti dėl pergalės. Ką darys ir Arvydo energija, jokių kitų variantų neturi. Abi komandos šiemet yra tikrai gerai pasiruošusios finalo serijai ir kaip pabrėžė Arvydo energijos treneris, pasveikintas su pergalė praėjusiuose rungtynėse, kad serija turbūt labai lengvai nesibaigs nei vieniems, nei kitiems. Na, sakyčiau, tokios kaip ir išvalgios prognozės. Dar kartą pavojus kyla prie Arvydo energijos vartų. Septynios minutės su trupučiu prabėgo šiame mače. Kol kas po Mikhailo Krasnožano ir Kosto Gusevo tikslių smūgių pirmauja Kauno City ekipa. Rezultatas 2-0. Ginčo metimas prie Arvydo energijos komandos vartų. Vidurio zonoje rodo ginčą įmes mačo arbitrai. Minėjau, aikštės teisėjai, latvis Raivis Jurčevs, o visi kiti trys teisėjai yra lietuviai. Aikštės teisėjas Artiomas Sidorovas, linijos teisėjai Raimundas Štrimaitis ir Aleksejus Saščenkovas. Na beje, apie teisėjų darbą ir apie teisėjus bus galima pakalbėti antrosios pertraukos metu. Tiesioginėme eteryje jau kalbėjau prieš rungtynes preliminariai su Tomu Lauksėdžiu, Lietuvos teisėjų vadovu. Jis sutiko pakalbėti pertraukos metu, taigi per antrąją pertrauką, rungtynių antrąją pertrauką, turėsime galimybę ne tik apie pačias komandas ir apie finalo seriją, bet ir apie Lietuvos teisėjus pakalbėti. Tai irgi turbūt įdomi tema ledo rytulio aistruoliams. Perimtas rytulys šeimininkų zonoje, svečiai žaidžia aktyviai. Sibilievičius gerai kovojo tame epizode, čia Ivaščenko, bet ne, rytulys ir toliau išlieka zonoje, atrodo elektriniškai surenks ataką, bet labai aktyvus buvo, prisingavo kauniečiai savo varžovus ir gan sėkmingai rungtynėvė varžovų zonoje, gan greit rytulio kontrolę susigražino Lietuvos čempionai. Perdavimas nevisiškai tikslus. Arvydo energijos komanda bandė rytulį kontroliuoti kiek ilgiau, nepavyko. Čia link Gončarenkos siunčiamas rytulys. Arvydo energijos ataka.
Perdavimas. Ir čia reikėjo galbūt iškart smūgiuoti. Aišku, šiek tiek Brokas buvo stabdant ritulį. Nebloga, graži ataka, plačiai įsidėstė, buvo aikštės šeimininkai, nepavyko to metimo atlikti vartus ir nepaisant to, kol kas veiksmas niekur nedingo iš Kauno City komandos zonos. Dabar metimas yra, bet aišku, čia Donatui Komeliauskui tokių nestiprių metimų iš krašto sunku nuginkluoti tokio lygio vartininką kaip Sergejus Pisarenko. Drausmingai kol kas rungtyniauja komandos, nėra pašalinimų, aišku, mačo kaina yra didelė. Išpoginėjo klastingas Daniaro Gabdulino šuvis. Pakyla aukštai ritulys ir ginčas bus dar kartą įmestas prie Arvel Energijos komandos vartų. Taip, lietė vartininkas ritulį, jo petį tiesiog atsimušė ritulys, skrėjo aukštai. Bandė prasibrauti Kostas Gusevas dešiniuoju kraštu. Ten sėkmingai jį pristabdė kauniečiai ir vėl perimtas ritulys, sakyčiau, neįtin sėkmingai savo zonoje. Kulkos rungtyniauja Arvel Energija, čia perdavimas į vartus, oi, nepataikyta į vartus, kokia galimybė buvo pelnyti trečią įvartį. Kągi kauniečiai kol kas yra geresni, ne tik žiūrint į rezultatą, bet ir į momentus. Vėlgi, dar vieną momentą, nesakyčiau, dar du labai labai gerus momentus turėjo kauniečiai, kai tiesiog pritruko sekundės ar sekundės dalies, kad nukreipti ritulį prieš kitus šius vartus. Grybauskas, gražus reidas, šuvis, labai stiprus, pro šalį skrieja ritulys. Aktyvus, labai aktyvus yra elektriniškių zonoje ir kitas tik elektriniškiai net ir praranda savoje zonoje ritulį, net neišmesdami jo kiek toliau. Dar viena, Kaunas City ataka, dešiniuoju kraštu, metimas netikslus. Zona uždaryta, niekur ritulys jo, iš jos neįskrėja, dabar jau Arvel Energija rengia savo išpulį. Iš labai toli, čia nėra pavojinga, Sergejui Pisarenko įpusėjo pirmasis rungtynių kėlinys, 2-0. Svečiuose rungtyniaudami Kaunas City ledo ritulininkai pirmauja prieš Arvel Energija komandą. Šios abi komandos, jau minėjau ir anksčiau, yra pernai metai sustikusios Lietuvos ledo ritulio finalo serijoje, kuri pernai buvo iki 3 pergalių ir pernai kiek kitaip klostėsi finalo serija, nes 3-0. Pernai Kaunas City laimėjo finalo seriją ir tuo pačiu pirmą kartą tapo Lietuvos čempionais. Šiemet situacija kita, šiemet jau dvi pergalės yra iškovojusi Arvel Energija. Ir ne tik, kad dvi pergalės iškovojusi, bet ir pirmauja dabar finalo serijoje. 2-1. Bakaris Čižas, didesnių greičių, įsibėgėja gynėjas, perdavimas į priekį, bet čia nieko nėra, išskyrus Klinecki. Čekas žaidžia su Žukausku. Nepavyko surengti atakos, negana to reikia dar gintis. Dabar perimtas ritulys ir Kaunas City ataka. Na, čia nuskuba keistis keli žaidėjai, kauniečių linkas arginis žaidėjų suolo, taigi nepavyko greito išpolio, bet ritulys ir toliau prie Arvel Energijos vartų. Gusevas. Donatas Kumeliauskas įsiveržė į zoną, nepavyks ilgiau užsibūti. Tai stabdė jį Kostas Gusevas. Vėželis. Adresuojamas ritulys toliau. Čia greitesnis Kostas Gusevas, labai daug laiko aikštėje praleidžia šis gynėjas. Pernai grįžo į Lietuvą iš užsienio Kostas Gusevas ir iškart tapo vienu Kauno City klubo lyderiu, o šiame sezone jau nuo pradžios rungtyniauja Lietuvos čempionų gretose. Šis žaidėjas ir aišku yra vienas rimčiausių klubo gynėjų, vienas rimčiausių gynybos ramščių. Ne, nėra jokios abejonės, kad jis stovaus ir Lietuvai pasaulio čempionate, balandžio mėnesį, Lietuvos nacionaliniai rinktiniai.
Mažiau nei 8 minutės lieka iki pirmo kėlinio pabaigos. Kumeliauskas. Tadas Kumeliauskas yra du broliai, Tadas Donatas. Logačius bandė atlikti perdavimą Tadui Kumeliauskui. Sibilievičius, šaltakraujiškai, ramiai, šį kartą ukrainietis gerai. Nesikaršiuodamas, išlaikė rytulį, netliko perdavimo bet kur, palaukė, kol pasikeis, keli komandos draugai ir dabar Kauno City komanda iš savosios zonos pradeda ataką. Šiandien visiškai tikslus perdavimas ir viskas baigėsi prarastu rytuliu. Negalima taip rytulio prarasti savoje zonoje. Tokiose situacijose, kai yra vos vienas varžovų pulėjas. Šyvas, Sibilievičius, neapleidžia rytulį zonos ir tik dabar. Kiek toliau veiksmas keliasi nuo Kauno City klubo vartų. Kulkas neblogai stabdo savo priešininkus Kauno City žaidėjai. Ir daug progų nėra. Tai buvo kelios progelės, bet vis dėlto Kauno City dvi progos neišnaudotos buvo tikrai labai labai arti įvarčio. Ir kol kas kauniečiai aišku yra geresni. Na, apie tai byloja rezultatas ir, sakyčiau, momentai kuriami. 6 minutės ir 14 sekundžių lieka iki pirmo kėlinio pabaigos po Mikhailo Krasnožano ir Kosto Gusevo tikslių smūgių. Kauno City komanda pirmauja rezultatų 2-0. Kauskas, vienas tarp dviejų, klimsta Kauno City klubo žaidėjas. Dabar reikia grįžti prie savųjų vartų. Verenis pristabdo į Ružnikovas. Viskas pagal taisyklės. Arbitrų nuomonė. Jėgos veiksmas pritaikytas kaip ir priklauso. Logačius, jo metimas iš toli ir vartininkas Pisarenko. Ginčias bus įmestas prie Kauno City klubo vartų. Lieka žaisti kiek daugiau nei 5,5 minutės. 2-0. Pirmauja Kauno City ekipa. Laiko dar labai daug, bet aišku svarbu, kad rungtynių pradžioje. Žiūrint iš kauniečių pusės, jie nepaleido savo varžovų, kaip tarkim buvo pirmajame mače, kai Kaune prasidėjus finalo serijai. Pirmajam mačui jau po pirmo kėlinio 3-0 pirmavo Aivėl energija. Aišku, sunku grįžti rungtynės, kai atsilieki 3 ar 4 įvarčiais, dėl to kiekvienas epizodas, kiekvienas įvartis tokiose rungtynėse yra be galo svarbus. Krasilnikovas. Užsibuvo kauniečių zonoje šeimininkai, bet kol kas nėra labai daug variantų. Na ir čia pakelta arbitro ranka. Danielis Klineckis, legionierius iš Čekijos, tampa pirmuoju žaidėju, kuris sėdasi ant nubaustųjų suolo. Ne, vis dėlto abipusė pražanga. Ir Egidijus Binkulis. Kaip ir Čekas, taip ir Elektrėniškis. Ne, bet variantas tas, kad vietoj jų galės žaisti kiti žaidėjai, taigi realiai tik šie du ledo ritulininkai negalės dabar rungtyniauti, bet iš principo jų vietas užėmė kiti žaidėjai, taigi nieko... Oi, kokia klaida, čia metimas, Pisarenko gelbėja savo komandą, puikia proga. Turėjo dabar Aivėl energiją, kažkiek prarado koncentraciją, Sibilievičius šauna į priekį dabar dešiniuoju kraštų ukrainietis, jį pristabdo varžovas, tačiau... Pas Elektrėniškis šį kartą atsiduria ant ledo, vėlgi pastaruoju metu pradėjo taikyti jėgos veiksmus ir vieni ir kiti. Gusevas.
Gusevas išlaiko rytulį savo kontrolėje, nusprendžia kiek palaukti, nes keičiasi kiti jo komandos draugai. Keičiasi ir penketas Arvel energijos gretose. Neblogai vystosi ši ataka. Iš aštraus kampo atšoka rytulys, Žukauskas smūgiuoja. Na, panašiai buvo įmuštas antrasis įvertis, tik šį kartą, aišku, Lukui Žukauskui buvo tiek sunkiau pataikyti, nes ir varžovas buvo šalia, ir atstumas kiek didesnis. Tęsiasi kauniečių išpolis. Dar vienas smūgis artimai į vartų kampą, šį kartą aktyvusis Denisas Gončarenko. Na, vėl apsistumdymas. Žižas Gončarenko, na, šį kartą neįsilepsnoja aistros. Arbitrai bando nuraminti besikarščiuojančius žaidėjus, taip emocijos liejasi per kraštus. Tai čia na, sutrukdė Lukui Žukauskui varžovas. Šiaip situacija buvo nebloga, bet Matas Mikalauskas neleido Žukauskui atlikti metimo į vartus ir tokiu būdu ta pavojinga situacija iki galo ir neįsivystė. Laikas bėga, mažiau nei 4 minutės lieka iki rungtynių pirmosios pertraukos, jau kuris laikas nesikeičia rezultatas. Mikhailo Krosnožanas antrąją minutę, o Kostas Gusevas 7 rungtynių minutę, pelnė po įvartį ir 2-0 pirmauja Kaunas City ekipa. Prie šeimininkų vartų, mačo arbitrai įmeta ginčo rytulį. Raimundas Štrimaitis rodo, kad reikia pakartoti ginčo metimą, nes kiek per anksti rytulio siekia Dovydas Laimutis. Daugiau čia žaliai baltą aprangą vilkinčių žaidėjų, kauniečių, jie susigražina rytulio kontrolę. Bendžius perdavimas nuo borto, ne visiškai pavyksta atlikti tą perdavimą ir čia jau Pisarenko priversta skipti darbą, tiesa tas metimas nebuvo labai stiprus ir vartininkui nebuvo jis labai sudėtingas. Meliausko perdavimas broliui. Tadas su Donatu surengė išpulį, bet nepavyko atlikti Donatui baigiamojo smūgio į vartus, apsigynė Kauno City komanda. Krasnožanas. Aišku, Arvino energiją irgi reikia žaisti labai dėmesingai gynyboje, nes jeigu kauniečiai pilnys dar vieną įvartį, pabėgs trijų įvarčių pranašumu, grįžti rungtynės bus be galo sunku. Krenta lasda Davidui Ivaščenko, bet jis greitai dar į lasdą susigražina ir toliau jungiasi į kovą. Čia pašoko rytulys, oho, koks įvartis, netikėtai. Tadas Kumeliauskas, atrodo, kad taip, rikošėtu pašoko rytulys ir galiausiai prie jo pirmasis suskumba patyręs Tadas Kumeliauskas, kuris praėjusioje mače čia pelnė vieną įvartį ir pagyvėjimas tribūnose. Rezultatas tampa 2-1. Dar kad to epizodo pakartojimas, aukštai pašoko rytulys, žaidėjas Krasnožanas ten buvo nepataikė ore į rytulį ir galiausiai toks šiek tiek kurioziškas epizodas baigėsi. Čia dar Gusevas buvo ir galiausiai, na čia Fortuna akivaizdžiai buvo ne kauniečių pusėje, bet Fortuna irgi nesiejama yra sėkmės dalis, šį kartą ji nušipsojo Aidvėl energijos komandai ir Tadas Kumeliauskas švelnina rezultatą, taigi aišku buvo svarbu esant rezultatų 2-0, kuri komanda pelnės įvertį, būtų pelnę kauniečiai, jie pirmautų 3-0 ir jau būtų žymiai geresnė pozicija šiame mače. Dabar pelnus įvertį elektriniškiams, rezultatas tapo 2-1 ir intriga vėl yra labai didelė. Prasidėjo prieš paskutiniuoji pirmojo kėlinio minutė. Vėlgi matome, kokie skirtingi susitikimai. Jeigu prisiminsime praėjusį mačą čia, prieš kelias dienas Elektrėnuose, tai po pirmo kėlinio, kaip ir po antro, buvo lygų 0-0, o dabar, dar nesibaigus šiam kėliniui, jau 3 įvarčiai pelnyti, 2 į svečių komandos, 1 iš šeimininkų vartus, čia vėl pavojus.
Maksimas Duvė žaidžia gerai, ukrainietis, reaguodamas iš kart, ritulį numeta tolyn. Štai čia, oho, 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 jūs matėt, koks įvartis, wow. Na tikrai, labai graži ataka ir fantastiškai sužaidžia dabar Rietko. Ukrainietis, kuris nuo 6 metų gyvena Elektrėnuose, taip jis pagal tautybę yra ukrainietis, bet puikiai žaidžia ledo ritulį ir yra puikiai kalbantis lietuviškai. Štai čia kaip kokiam tenise pamušta į priekį, na kažkas nerealaus. Na turbūt nesuklysiu pasakęs gražiausias įvartis finalo serijoje. Oho, oho, koks įvartis ir dar nebuvo labai patogi proga. Atlikti tą metimą, bet Artiomas Rietko sugebėjo pataikyti iš pradžių į rytulį. Na ir kągi, dabar jau iniciatyva kėlinio pabaigoje priklauso ar vėl energijai, bet nieko neprado ir kauniečiai. Čia metimas į vartus ir vėl turi darbo Duvė 2-2. Toks yra rezultatas, kaip skirtingai klostosi tam tikros atkarpos viename ar kitame kėlinio laike, kėlinio pirmoje pusėje. Geriau atrodė žymiai, geriau atrodo Kauno City komanda, įmušė du įvarčius, dar porą galėjo įmušti, o dabar kėlinio pabaigoje jau geriau atrodo Arvydo energijos žaidimas ir du įvarčiai vienas paskui kitą leidžia šeimininkams išlyginti rezultatą. Dabar jau aišku, pertrauko, sakyčiau, labiau reikalinga yra svečiams, nuošalės teisyklė pažeista. Verenis primė rytulį jau buvus zonoje kažkam iš žaidėjų, taigi labai greitai įvarčius įmušė Arvydo energija. Tarp jo energijos pirmojo ir antro įvarčio neprabėgo nei minutę laiko, sužaidus 17 minučių 49 sekundės pažymėjo Tadas Kumeliauskas, 18 minučių 40 jau įrašas Artiom Rietko. Taigi prabėgo mažiau nei minutę laiko ir per tą trumpą intervalą Arvydo energija sugebėjo pelyti du įvarčius. O čia atrodo, kad aistros verda Justinas Vėželis, ten taiko jėgos veiksmą. Ir sakyčiau, dabar pertrauka tikrai labiau reikalinga Kauno City komandai, kad nusiraminti, kad neleisti įsižaisti Arvydo energijai. Dar viena ataka ir karšta, karšta prie vartų ir čia jau aistros liejasi per kraštus, lieka tik 9 sekundės. Pavyksta arbitrams užgesinti be įsiliepsnojusias aistras, rezultatas lygus 2-2. Oho, koks finalas. Tikrai smagu žiūrėti tokias rungtynes ir jėgos veiksmai taikomi ir aistros ir įvarčiai į vienus į kitus vartus liejasi. 2 viena kitos vertos komandos, drąsiai galima taip sakyti ir aišku bus apmaudu tai, kuri finalo seriją pralaimės, tačiau tai nenutiks šiandien tikrai, nes bet kokiu atveju tai yra tik ketvirtosios serijos rungtynės ir su jomis finalo serija nesibaigs. Komandos kovo 13 dieną rungtyniaus Kauno ledo rūmose. Artėja prie pabaigos. Pirmasis rungtynių kėlinys, kurį būtų galima dalinti į dvi atkarpas. Pirmoje kėlinio pusėje geriau sekėsi svečiams, antroje aikštės šeimininkams. Aidis ir Anas skelbianti, kad baigėsi pirmosios 20 žaidimo minučių, po jų lygybė 2-2 ir pirmoji rungtynių pertrauka.
Grįžtame į Elektrėnų ledo rūmus, startuoja antrasis kėlinys, šiandien ketvirtasis finalo serijos mačas tarp Arvel Energijos ir Kauno City komandų. Po pirmojo kėlinio rezultatas lygus 2-2, labai įdomiai klostis įvykiai pirmajame kėlinyje, iš pradžių 2-0 pirmavo Kauno City, bet lygus žaisti kiek daugiau nei porą minučių, iš pradžių įvartį vieną įmušė šeimininkai po to antrą ir rezultatas dabar 2-2. Svečių komandoje pasižymėjo Mikhailo Krasnožanas ir Kostas Gusevas, šeimininkų Tadas Kumeliauskas ir Artiomas Redko. Beje, pastarojo įvartis buvo tikrai labai gražus, pasimušė lazda ritulį jis į priekį ore ir tuomet jau priartėjęs prie vartų sugebėjo iš itin geros padėties pelnyti įvartį. Patiko labai žiūrovams tas epizodas, tikrai gražus įvartis ir retai tokį išvysi. Na, tuo ir įdomus yra šis finalas, kad komandos yra tiesiog sunkiai nuspėjamos, kiekvienas mačas yra nauja istorija, atskira istorija. Na, dabar jau iškart aistros verda ir pražanga. Pražanga yra fiksuojama, sakyčiau taip, nereikia įsiliepsnuoti aistroms ir už tą neleistina veiksma Povilas Verenis yra varomas iš aikštės. Na taip, nesportiškai jis sužaidė tame epizode prieš Denisą Gončarenko ir, na, aišku, paveda savo komandą. Povilas Verenis tikrai aukšto lygio žaidėjas, puikiai žaidė jis trečiajame finalo serijos mače, pelnė antrą įvartį, tai buvo jau trečio kėlinio pabaigoje ir praškiai Povilo Verenio įvartis, galima sakyti, jau nulėmė tą pergalę Arvel Energijai, nes buvo likę labai nedaug laiko, po to pakeitė jau vartininką šeštų žaidėjų Sergejus Viteris ir tuomet krito įvartis į tuščius vartus, kaip pasižymėjo Donatas Kumeliauskas. Na dabar pirmoji kiekybinė persvara šiame mače ir dabar jau Kauno City ekipa žaidžia aikštėje turėdama vienu ledo ritulininku daugiau. Kaip vyks veiksmas žaidžiant nelygių sudėčių, pamatysime. Artimiausiu metu šiaip kauniečiai gerai žaidžia. Net ir mažumoje prieš kiekybinę persvarą turinčius varžovus. Daugumoje taip pat yra gan aktyvus. Čia Grybauskas, oho, koks reidas Gbendžiui. Siunčiamas ritulys. Išsaugo ritulį savo kontrolėje. Ir čia žaidimas aukštai pakelta lasda. Dėl to ne, čia buvo dar pražanga. Pražanga buvo Bendžiui. Taip, taigi neilgai žaidė turėdami už tą veiksmą, už tą stumimą. Bendžius yra varomas iš aikštės ir dabar formatas 4-4. Po to dar 35 sekundės turėjęs kiekybinę persvarą Arvel Energija, taigi nepasinaudojo kauniečiai tuo, kad buvo įgyję vieną žaidėjo persvarą ir Bendžiui užsidirbus 2 baudos minutės. Komandos dabar žaidžia vėl lygių sudėčių. Na, atrodo, kad antrajame kelnyje daugiau tokių įgos veiksmų, daugiau tokių veržlumo ir galbūt ir tokių aistrų gali užvirti daugiau aikštėje. Na, aišku, nesinorėtų, kad būtų vien tik tai pražangos ir vėl pakeltai virš arbitro ranga, Dinaras Gabdulinas. Na, matosi, kad komandos išėjo į ant ledo, į antrąjį kėlinį, ne vien tik tai kovoti, bet ir daug taikyti jėgos veiksmų ir žaisti ne visą laiką pagal taisyklės, o čia jau, aišku, problema yra kauniečiams ir reikia, aišku, išlaikyti tą šaltą protą, nes vėlgi, na taip, atakuotas varžovas specialiai, Danijaras Gabdulinas taisyklės pažeidžia ir dabar keturiesi lieka prieš 3 varžovus. Kauno City klubas. Laimėjo ginčio įmetimą Energijos komanda. Įsidėsto šeimininkai svečių zonoje. Toli pašoka ritulys. Na, tikrai, tokie lygi serija. Toks įdomus finalas jau seniai bebuvo Lietuvos ledo ritulio čempionate. Ir nepaisant to, kad kauniečiai
Baltijos OHL ledo rytulio čempionate turėjo žymiai geresnės pozicijas. Na, galbūt ne turnyro lentelės esmenės, ten tik viena pozicija skiria, bet surinktais taškais ir rezultatais su Latvijai ypač komandomis. Bet finalas prasidėjo esant, finalų serija prasidėjo esant serijai 0-0 ir matome, kad Arvėl energija šiame sezone tikrai sukomplektavusi neblogą kaip Lietuvos čempionatui sudėti, sakyčiau, gerą sudėti, dabar yra konkurentė labai rimta ir kauniečiai turi žaisti iš visų jėgų. Na, aišku, jau minėjau anksčiau, kad yra ir problemų Kauno sudėtyje, nes tiek Machala, tiek Machačas jau nebežaidžia, kurie buvo nebejotini lyderiai. Taip pat Filipas Gudakas gavo diskvalifikaciją ir dėl to negali padėti savo komandai dar šiose rungtynėse, kitose jau galės. Taigi, aišku, lygint su sezono, tarkim, viduriu ir dabar sezono pabaiga, Kauno City komanda yra potencialiai susilpnėjusi, bet nepaisant to vis tiek yra pakankamai aukšto lygio legionierių, ypač ukrainiečių, ir komanda neatsisakė, aišku, savo ambicijų iškovoti aukso medalius. Dabar situacija, kad 5-3 žaidžia Arvėl energija. Tadas Tumeliauskas, arčiau vartų siunčiamas ritulys. Neįsiplėšė kauniečiai. Labai arti, Tadas Kumeliauskas, jo stiprus metimas ir ritulys apleidžia zoną. Na greit, greit baigsis nuobaudos laikas, 10 sekundžių lieka iki to žaidėjo, kol ketvirtas žaidėjas pasirodys aikštėje. Ir po to dar 23 sekundės ir penktas žaidėjas pasirodys. Jau keturiese ant ledo Arvėl energijos žaidėjai. Po 15 sekundžių baigsis nuobauda ir dar vienam ledo ritulininkui. Aišku, trumpas laikas buvo žaidimas 5-3, dabar 5-4. Vartininkas atrėmė tą metimą. Dar kartą ir jau pilnos dėties žaidžia Kauno City ekipa. Dabdulinas lekia žaibais į aikštelę padėti savo komandos draugams, susitęsusi Arvėl energijos ataka. O čia perimtas ritulys ir Kauno City komanda šauna į priekį. Čyvas išnėmė krašte. Čyvas ir išsiveržė į zoną. Na, aišku, čia jam sunku prieš tris varžovus. Neblogai kovojo Matas Čyvas. Dešinėjame atakos krašte. Na ir dabar vėl komanda žaidžia pilnų sudėčių. Taigi tos aistos atrodo jaunėjo į šalį. Ir dabar visas dėmesys ir koncentracija žaidimui, o ne stumdymui su aikštėje. Nieko ten neleistų nebuvo. Bendžius. Klinieckis. Bendžius. Pavojinga ataka. Aišku, buvo sartėjęs su vartininku Bendžius, bet vis dėlto sugebėjo dar atlikti tokį nelabai stiprų metimą. Puikiai sužaidė Maksimas Duvė. Berenis, ne, nepavyksta jam smūgiuoti, vis dėlto smūgis yra į vartų plotą. Vartininkas atrėmė tą metimą, Ivaščenko, dešiniajame krašte. 5 minutės prabėgo antrajame rungtynių kelnyje, kol kas įvarčių nebuvo pelnyta, visi 4 įvarčiai buvo įmušti per pirmąjį kelnį. Povelas Verenis įsiveržė į zoną, Donatas Kumeliauskas. Vėl Verenis. Čia krinta du žaidėjai. Už vartų kova. Gusevas iš krepšto rytulį. Pradeda kauniečiai ataką iš savosios zonos. Lazaras Rūžnikovas. Įsiveržė iš ukrainietis Gusevas. Metimas į vartus. Pritrūksta tikslumo. Kas apdoros rytulį pirmieji? Krasilnikovas. Bet čia pernelyg mažos aikštės šeimininkų pajėgos varžovų zonoje. Kumeliauskas perima rytulį. Daug kietos kovos už vartų. Su rytuliu aikštės šeimininkai. Jie tęsia savo taką.
Abdulinas. Nėra laisvų komandos draugų, taigi kažkiek perlaikytas ritulys. Žukauskas dar bando dėl jo kovoti. Abdulinas bandė taikyti jėgos veiksmą, bet kol kas viskas neblogai sekasi gynyboje. Arvydo energija apsigina nuo savo varžovų ir pati pradeda ataką Tadas Kumeliauskas. Trise šioje atakoje gali būti pavojinga, ne visiškai geras perdavimas. Dabar jau trise šauna į priekį Kauno City komandos žaidėjai. Sibilievičius, jo metimas į artimą į kampą, nepatogia ranka. Nepavyksta šį kartą nuginkluoti Maksimo Duvės. Bėga laikas irgi labai greitai. Antrajame kilnyje komandos žaidėjai jau 7 minutės. Maksimas Duvė spaudžia rytulį prie ledo. Ginčo įmetimas prie Arvel Energija klubo vartų. Žiūrint į pirmo kėlinio metimų į vartų plotą statistiką, kurią dažnai minėjau, kalbant apie praėjusius mašus, tai dabar yra lygybė. 11-11 pirmajame kėlinyje, po lygiai kartų abi komandos metė į priešininkų vartus ir pirmajame kėlinyje abu kolektyvai užsidirbo po 2 baudos minutės. Kalbant apie laimėtus ginčių metimus, tai 11 ginčių pirmajame kėlinyje laimėjo Arvel Energija. 9 ginčius Kauno City ekipa. Grįžta abiejų ekipų žaidėjai prie Kauno City klubo vartų ir būtent čia bus įmestas ginčių ritulys. Dar kartą ginčių metimas prie Sergejaus Pisarenkos ginamų vartų. Na, tokiomis atkarpomis komandų žaidžia. Būna sėkmingesnė atkarpa vienai komandai, sėkmingesnė kitai. Dabar net ir sunku įvardinti. Dabar, sakyčiau, apylygi žaidimas. Antro kėlinio pradžioje, aišku, komandų žaidinė pilnų sudėčių, bet galiausiai iš to nepavyko naudos išpiešti nei vieniems, nei kitiems. Ir įvarčių antrajame kėlinyje kol kas taip ir nėra. 2-2 buvo po pirmųjų 20 žaidimo minučių. Laimi ginčą šeimininkai, iškart metimas iš toli. Pasiruošęs Sergejus Pisarenko. Vartininkas gaudo ritulį ir atiduoda arbitrams, kurie įmes ginčą prie svečių ekipos vartų. Ružnikovas atlieka perdavimą, pats atrodė gaus rytulį atgal, bet kol kas veiksmas prie kairio borto. Žukauskas su Ružnikovu ir du Arvel Energijos žaidėjai. Lisakas, ne, nėra kaip smūgiuoti į vartus, perdavimas atgal ir čia prie vartų jau Verenis tykojo rytulio. Nu, nebloga buvo situacija, aišku, nespėjo Verenis atlikti metimo, bet buvo užsėmęs tikrai ganėtinai gerą padėtį, poziciją prieš pat vartininką. Permetimas fiksuojamas, vėlgi niekas rytulio neliečia. Abiejų komandų ledo rytulininkai grįž prie Pisarenkos vartų. Kauno City zonoje bus įmestas ginčas.
Rumševičius, jo metimas iš toli ir vėl. Na, dėl to ir turbūt yra pirmaujantį komandą pagal smūgius į vartų plotą, ar vėl energija, kadangi tiesiog tokiu vadinamuoju kanadietišku stiliumi žaidžia šios dienos aikštės šeimininkai, kurie pasitaikius menkiausiai progai atakuoja Sergejaus Pisarenkos ginamus vartus, metą iš įvairių padėčių, galbūt ir nelabai tikėdamėsi tiesioginių smūgių pelnyti įvertį, galbūt tikėdamėsi, kada šoks ir turlys ir kažkas iš komandos draugų pakartotinų smūgių į pasius. Na, praktiškai toks ir buvo šiandien pirmasis įvertis, kai Tadas Kumeliauskas, būtent nuo vartininko šokos rytulį aukštai, sugebėjo nukreipti savo lazdą į patį vartų kamputį ir pelnyti pirmąjį šeimininkų įvartį. Dabar vėl Kumeliauskas bando mesti, čia blokuotas tas metimas. Kocielnikovas žaidžia su Kumeliausku. Pirmasis atskuba į Vaščenko. Ilgokai buvo kauniečių zonoje, elektriniškiai. Sibilievičius. O čia jau pražanga, akivaizdi pražanga. Vėl toks nesportiškas veiksmas. Tadas Kumeliauskas stumia į nugarą varžovą ir dabar užsidirba dvi baudos minutės. Padaugėjo tų pražangų antrajame kelnyje. Akivaizdus taisyklių pažeidimas, aišku, ir pats Tadas Kumeliauskas nesiginčia. Na, žiūrėsime, ar dabar vėl nebus taip, kad kažkas iš kauniečių vėl sės ant nubaustųjų suolų. Reikia žaisti, pabandyti šaltakraujiškai ir išnaudoti tą kiekybinę persvarą visas 2 minutės, žaisti vengiant pražangų. Nes matėme, kaip prieš tai baigėsi tas nubaudos laikas vienam iš energijos žaidėjų, po to net 2 kauniečiai sėdo nubaustųjų suolo. Galingas metimas iš toli, tai pašoko ritulys, kad šis neskrieja į vidurio zoną. Grybauskas žaidžia su Klineckiu. Klineckis įsiveržia į zoną. Ir įsidėsto dabar. Kauniečiai varžovų zonoje. Bendžius. Daug perdėmų vienas kitam atlieka dabar Kauno City ekipa, bet nėra labai gerų momentų metimums. Metimas blokuotas, bet Bendžius pirmasis prie rytulio. Šūvis iš toli. Grybauskas pirmasis spėja prie rytulio. Uždaryti dabar prie savųjų vartų yra elektriniškiai. Bet kol kas pasižymėti Kauno City komandos žaidėjams nepavyksta. Bendžius. Jo metimas stiprus ir nuo vartininko aukštai pašoka ritulys. Keičiasi žaidėjai abiejose komandose. Dar 49 sekundės liekant nubaustųjų suolelio sėdėti Tadui Kumeliauskui. Vėl laimė ginčio metimą. Svečiai įsidėsto varžovų zonoje. Dar yra šiek tiek laiko. 35 sekundės. Metimas iš toli. Nepavyksta niekaip elektriniškiams išmesti rytulio iš zonos. Dabar pavyko tą padaryti ir laimėtos brangios sekundės. Gusevas dideliu greičiu. Nusprendžia pas nesiveržti. Neblogas perdavimas į kraštą. Ten jau Gončarenko. Neužsibuvo ukrainėti zonoje. Sėkmingai sužaidė Arvedo energijos komandos žaidėjai, išmesdami rytulį tolin prie varžovų vartų. Gusevas, Žukauskas ir remia krašte ataka vystosi, įmestas rytulys į zoną. Ir nepavyko kiekybinės persvaros realizuoti Kauno City komandai. Jau pilnos lėties žaidžia aikštės šeimininkai, Tadui Kumeliauskui baigėsi nuobaudos laikas.
energijos ataka, nieko nebuvo tame krašte, šiandien nežiūrėdamas atliko perdavimą Arvel energijos žaidėjas, galiausiai Rytulys išlieka zonoje. Meliausia pristabdo Gusevas, kuris norėjo dar labiau priartėti prie vartininko, Gabdulinas. Neblogai žaidžia kazakstanietis. Bendžius. Daug laiko praleidžia Kauno City komandos lyderiai aikštėje. Grybauskas. Neblogas jo reidas. Grybauskas. Neblogai viską jis padarė ir netgi atliko metimą į vartus. Ir čia jau nepavyko išlaikyti rytulio zonoje. Daniel Klinecki, Čekijos atstovas, pradeda ataką iš savosios zonos. Staruoju metu stabdymų nėra daug. Klinevskis. Nerizikuoja. Maksimas Duvė. Prispaudžia rytulį prie ledo ir ginčai mes arbitrai prie aikštės šeimininkų vartų. Antrajame kelnie kol kas įvarčių nėra. 2-2 buvo po pirmo kelnio. 2-2 yra ir dabar. Prabėgus jau daugiau nei 12 minučių. Antrajame rungtynių kelnyje. Donatas Kumeliauskas, rytulį siunčia į priekį, ten spėja komandos draugai, bet zonoje neužsibūna. Krasnožanas įmeta rytulį į elektriniškių zoną. Ja, viskas pagal taisyklės. Vėlgi, nepaisant tų kietų veiksmų, kontaktų, dažnai ir pagal taisyklės sunktyniauja žaidėjai, todėl arbitrams nėra pagrindo jų varyti 2 minutėms iš aikštės. Ivaščenko kovoja su varžovais, Arvel energija, perima rytulį. Bando šauti į priekį, Dovydas Laimutis, nepavyksta visi veržti į zoną. Ir Aidis Švilpukas. Permetimas, rytulio permetimas, grįžta abiejų ekipų žaidėjai prie Sergejaus Pisarenkos ginamų vartų ir prie kauniečių vartų bus įmestas ginčo rytulys. Iki antrosios pertraukos komandoms lieka žaisti mažiau nei 7 minutes, net mestina ir pratesimo tikimybė, nes komandos žaidžia tikrai apylygiai ir sunku net ir pasakyti. Dabartinėje fazėje rungtynių įpusėjus jau būtent ir susitikimui, na tiksliau jo pagrindiniam laikui, kuri komanda yra arčiau pergalės. Jokių būdų niekas čia nepasakys, nes rezultatas lygus 2-2, pagal žaidimą irgi tam tikromis atkarpomis geriau žaidžia kauniečiai, kai kitomis atkarpomis geriau žaidžia elektriniškiai. Kauno City iš savo sezonos pradeda ataką. Gusevas apžaidžia vieną, kitą žaidėją. Įmeta rytulį zoną, bet nieko nėra iš komandos draugų. Tadas Kumeliauskas yra šiek tiek erdvės. Kumeliauskas įsiveržia į zoną, atlieka metimą, kuris yra blokuotas ir net netenka Pisarenkai kipti į darbą. Atrodo, žiūrovams irgi patinka tokia nuožmi, permaininga kova. Rizikingas perdavimas Danilenko buvo arti perimto rytulio. Pisarenko vėl nerizikuos. Tebūnė ginčas, nei rytulio perdavimas varžovai ant lazdos. Šį kartą neskuba. Arvel energija, kauniečiai taip pat neįtin aktyviai prisinguoja šeimininkus jų zonoje, tik ties mėlynąja linija pasitinka šiek tiek aktyviau.
Perenis. Ataka būtent kairiuoju kraštu įmetant rytulį zoną. Čia pirmasis Klineskis. Dabdulinas. Irgi viskas tik tai iki zonos. Vėlgi dabar daug dėmesio abiejų ekipų žaidėjai skiria savo vartų saugumui. Labai gerai pastaruoju metu gynyboje ir rungtyniauja ir vieni ir kiti. Štai dabar sėkmingai sužaidė Paulius Grybauskas, neleidęs varžovui atlikti metimo. Verenis gražiai verpstė. Perdavimas neblogas ir čia buvo tako pasiaukojantis Kauno City komandos žaidėjų veiksmas. Tiesiog krisdamas kaip futbolo vartininkas metų rytulį tolyn nuo savųjų vartų Kauno City komandos žaidėjas. O čia Verenis nesustabdo rytulio. Galėjo būti labai pavojinga. Klineckis nuo savųjų vartų pradė ataką. Nuo borto. Permetimų nėra. Šiandien neblogas buvo sumanimas. Iš aštraus kampo. Na, kokį įvartį bandė pelnyti Michailo Krasnožanas. Nulinis kampas. Metė tiesiog tikėdamas, kad nuo vartininko galbūt atšoks į tulys į vartus. Nieko panašaus. Gražiai varžovas Kludina Ivaščenko. Krasnožanas. Kairiuoju kraštu. Mažai stabdymų pastaruoju metu, nėra permetimų, viskas vyksta per... Oho! Koks įvartis! Kauno City komanda vėl įsiveržė į priekį. Rezultatas 3-2. Ilgokai laukia įvarčio čia aistruoliai. Na, čia kažkuo tie vartai tokie užburti, būtent... Žiūrint į kairę nuo mūsų filmavimo kamerų, vėlgi tokie įdomus šiek tiek netikėti įvarčiai. Ir čia svarbiausia buvo užstotas matumas vartininkų. Ir čia jau Maksimas Duvė tikrai buvo bejėgis, labai sumaniai buvo užstotas matumumas. Ir ten Rušnikovas, taip pat ir Airvan Energijos komandos žaidėjas turėjo prieš vartus. Na ir į tuos vartus šiandien kryto jau keli tokie nevisiškai, sakysime, galbūt kažkokie tai... po gražių derinių atlikti įvarčiai, bet didelio labai skirtumo nėra. Kai įvartį pelnai, čia jau nesvarbu, kas pelnė, kokio grožio, ar logiškas, ar nelogiškas, svarbiausia, kad įvartis yra pelnytas ir komanda priekyje. Šiuo atveju kalbu apie Kauno City ekipą. 3-2. Vėl priekyje kauniečiai. Šyvas. Perdavimas Rušnikovui. Šis ieškojo komandos draugų, bet galiausiai taip ir nebuvo atliktas metimas į vartus. Borisas Rubo, šio įvarčio autorius. Žaidėjas iš Slovakijos. Dar viena Kauno City ataka. Oho! Koks momentas. Ir pargriautas buvo ten Danielis Klineckis. Tiesiog gal pas parkrito, kadangi ten nebuvo pražangos, bet neišlaikęs lygsvaros Klineckis krito polipa tvartus. Aišku, būtų uždaręs tą perdavimą, būtų jau veikiausiai Duvė neišgelbėjęs savo komandos, bet kita vertus ir labai jau stipriai skriejo tas rytulys, toks stiprus perdavimas. Arvydo Energijos stoka, Verenis. Ne, nepasiekė jis rytulio. O čia jau pakelta į viršų. Arbitro ranka ir Kauno City komanda liks mažumoje. Nelabai noriu sutikti su arbitro sprendimu, bet Paulius Grybauskas dar diskutuoja. Labai nenori sutikti kaunietis, bet niekur čia jau nesidėsi. Lukas Žukauskas taip pat dar kalbasi su arbitru, bet arbitrai paskyrė nuobaudą. Dar kad reiktų pažiūrėti tą epizodą. Taip, arbitrų nuomonė nelįstinai stabdė varžovą.
Paulius Grybauskas, 2 minutės jam ir kągi. Besibaigiant kėliniui įgyja kiekybinę persvarą. Aivėl energija, tuo pačiu galimybė pabandyti išlyginti rezultatą. Krasilnikovas. Verenis vėl kovoja dėl pozicijos prie vartų. Kumeliauskas, Tadas, metimas į vartus. Dar vienas bandymas, čia jau Logačius. O čia ataka Bendžius, vienas prieš vieną ir įvarčio nėra. Kauno City komanda labai gerai puša įvarčius mažumoje. Ir dabar vienas prieš vieną buvo iššokęs Aivaras Bendžius, sugebėjo jis pasivyti ritulį ir dar netokia ir bloga proga buvo patyrusiam polėjui, tačiau šį kartą puikiai sužaidė Maksimas Duvė, išgelbėjo savo komandą ir kauniečiai buvo arti vėl eilinio tikslo, žaidžiant mažumoje, pelnyti įvartį į priešininkų vartus. Geriausiai tą komponentą pildantį ne tik Lietuvoje, bet ir turbūt visoje Baltijos ledo ritulio lygoje yra Kauno City ekipa. Jie keturiese puikiai žaidžia, muždami įvarčius į kiekybinį pranašumą turinčių varžovų vartus. Verenis. Dabar jau įsidėsto Arvel energijos komanda. Varžovo aikštėje Tadas Kumeliauskas. Nevisiškai, tikslus perdavimas, Rumševičius. Šuvis stiprus, blokuotas. Pasiaukojančiai bando žaisti Krasnožanas, bet rytulio nepasiekė ukrainietis. Penkiolika sekundžių dar lieka žaisti mažumoje. Kauno City komandai, kol baigsis nuobaudos laikas Pauliui Grybauskui, Tadas Kumeliauskas. Nevisiškai tikslus jo perdavimas ir čia Krasnožanas siunčia rytulį į Arvydo energijos komandos pusę. Baigėsi nuobaudos laikas, o iki antro kėlinio pabaigos komandom žaisti lieka vos 20 sekundžių. Kol kas vienintelis įvertis buvo pelnytas antrajame kėlinyje, kuomet pasižymėjo Slovakas Borisas Grubo. 2-2 buvo po pirmojo kėlinio, o dabar svečiai pirmauja rezultatu 3-2 ir labai realu, kad jie pirmaus ir po šio kėlinio, nes lieka vos kelios sekundės. Taip, po dviejų kėlinių minimalią persvarą priekyje Lietuvos čempionai, Kauno City ledo ritulininkai, rezultatas 3-2 ir antroji rungtynių pertrauka. Sveiki, ledo rytulio aistruoliai, tradicinė laida apie ledo rytulį ir šiandien vėl smagu su pašnekovais bus pasidalinti mintimis. Šiandien svečiuojasi asociacijos hokėjai Lietuva generalinis direktorius Vaidas Budrauskas. Sveiki, Vaidai. Labai dien. Ir asociacijos tarybos narys bei Lietuvos teisėjų asociacijos vadovas Tomas Lauksėdis. Sveiki, Tomai. Sveiki. Pradėsiu nuo jūsų. Šiandien vyksta jau ketvirtasis finalo serijos mačas, na, grįžtant į tuos pirmus tris mačus. 2-1 pirmauja po dviejų finalo serijos mačų Arvydo energija. Kiek man tenka kalbėti, mažai kas tikėjosi, kad būtent Elektrėnų energija, Arvydo energija pirmaus 2-1. Ar jums asmeniškai netikėta ir kiek gali maksimaliai užtrukti tą finalo seriją? Na, aš labai tikiuosi, kad bus visos septynios rungtynės.
ir finale nugalės stipriausią komandą. Kuri tai bus komanda, šiuo metu sunku pasakyti. Manau, kad abi nusipelnė pergalės. Tomai, jūs esate asociacijų vadovas, teisėjų asociacijos vadovas ir šiemet tenka dažnai teisėjauti kartu poroje su Latvijos arbitrais. Ką galima ir šiandien, ir kitose mačiuose visą laiką yra vienas arbitras iš Latvijos. Dėl ko būtent buvo toks priimtas sprendimas, kad būtent kažkas iš Latvijų teisėjauja jau grinai lietuviškų komandų akistatoje? Tai kaip ir visą šitą sezoną, kaip ir praėjusią sezoną, yra su Latvijos pas mūsų susitarimas, kad žaidžiant lietuviškom komandom, mes visą laiką pakviečiam svečią iš Latvijos. Taip kaip ir visame sezone dirbam, taip ir finalo serijoje šioje dirba Latvijos ir trys lietuviai. Kalbant apie Lietuvos teisėjus, jie teisėjauja ne tik būtent šiame turnyre OHL ar Lietuvos čempionate, bet ir pasaulio čempionatuose yra ir moterų, ir kitų žemesnių divizionų, ir aukštesnių divizionų. Kokia situacija, ar šiemet daug Lietuvos arbitrų šiame sezone, sakysim, buvo kviečiami ir galbūt dar kviečiami kažkur į rimtesnius turnyrus, tarptautinius turnyrus? Tai šiai dienai lietuviai teisėjai 8 turi tarptautinės licencijas. Tai teisėjauja ne tik pasaulio čempionatuose, bet ir kontinentinėse taurėse, ir olimpinėse atrankose, ir OHL lygoje. Finalo serija aptarnauja tik tai turintis tarptautinę kategoriją ir teisėjaujantis OHL. Jie turi tam tikrus parametrus atitikti, išsilaiko ir fizinės, ir teorinius testus Latvijoje lygoje. O kalbant apie tą čempionatą, kur bus rengiamas Vilniuje, Javier Solution Group balandžio mėnesį, ar yra numatyta kažkas, kad iš Lietuvos teisėjų ten gali teisėjauti? Kaip tik šiandienos varžybose teisėjauja ant linijos Aleksejus Sašenkov, tai jis pateko į tą pirmas B divizioną ir pamatysime Vilniuje aikštelėje. Su jumis, gerbiamas sekretoriau, kalbėjau jau praėjusią laidą apie artėjantį čempionatą Lietuvoje, Vilniuje. Gal yra kažkokių naujienų, kaip, sakykime, viskas bus vystoma ir aplamai, galbūt yra kažkokių aiškumų dėl nacionalinės rinktinės vadinamųjų sparingų, gal kažkokių draugiškų mačių numatyti prieš tą čempionatą? Tai taip, jau daug mažai aišku, kokias pasirinkimo stovyklas ir kur darys kitos komandos, taip pat ir mūsų komanda jau yra apsisprendusi, su kuo žais. Tai šiai dienai esame sutarę žaisti su Estijos rinktinė vienas draugiškas rungtynės, kurios įvyks Rygoje, tai yra pusiaukelė tiek estam, tiek mum, taip nusprendėme. Ir po to Vilniuje esame numatę sužaisti su Ukrainos rinktinė, čia būtų 21, jeigu neklystų, balandžio. Ir šiuo metu dar tarėmės, dar galbūt pavyks dar vienas rungtynės sužaisti, bet kol kas nesame sutarę. Tuo pačiu galėčiau pasakyti, kad Ukrainos rinktinė planuoja nuo balandžio 9 dienos Kaune daryti 3 savaičių stovyklą. Taip pat į Lietuvą planuoja atvažiuoti į Ispanijos rinktinę šiek tiek anksčiau, o Kinijos rinktinė, kiek žinau, tai darys stovyklą Suomijoje. Dabar jau turbūt galima įsigyti bilietus, nes buvo pasirodžius reklama, kad jau žmonės gali iš anksto įsigyti bilietus, taip? Jo, šiek tiek užtruko tas paleidimas, nes Tarptautinė ledo ritulio federacija turėjo tam tikrų klausimų ir be jos leidimo mes negalėjome anksčiau startuoti su bilietais, bet šiuo metu jau yra galimybė įsigyti bilietų, tai visi, kurie nori, gali tai padaryti bilietai LT tinklalapyje. Kalbant apie teisėjimą, vis dėlto tenka teisėjauti poroje su Latvijos arbitrais, o Latvijos arbitrai, na, turbūt yra vis tiek, kalbant objektyviai, aukštesnio lygio, nes jie yra ir pasaulio čempionatuose dalyvaujantis, ar yra kažkokių, sakysim, tų teisėjų, kurie jau yra pakankamai garsus ten, ar pagal reitingą, pagal tą kitą, kurie teisėjavo ir Lietuvos komandų akistatoms, tarkim, Baltijos čempionate? Tai taip, teko visgi Latvijai vyrų rinktinę pagal reitingą pasauliniam ženkliai aukščiau. Tai pas juos kaip ir komanda ledo rytulio. Kaip ir ledo rytulio, kaip matom, ir susiklostas visas šis sezonas. Tai kadangi teisėjai Latvijos aukštesniam lygi, taip sakykim, tarp stipresnių komandų turi didesnę praktiką, tai taip savaime ir susiklosto ta patirtis, taip šiek tiek, sakykim, aukštesnė. O iš pačių Latvijų, tai taip yra dirbantis mainų programos ir čempionų lygoj, ir pasaulio elito divizionuose, tiek 18-20 ar vyrų, taip pat kai kurie teisėjauja Vokietijos lygoje, kur
kai kurie dar prisijungia prie Suomijos antros lygos. Balandžio 27, gegužės 3 dienomis Lietuvos ledo ritulio rinktinė laukia jūsų Vilniuje. Avia Solution Group arenoje pasaulio ledo ritulio čempionate. Mes pažadame, kausimės ir kovosime tik dėl pergalių su Ispanija, Estija, Niderlandais, Kinija ir Ukraina. Mes kovojame už Lietuvą. Mes atiduosime visas jėgas vardan tos. Bilietus platina Bilietai LT. 7 bet. 7 bet. Lažybos. Lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekių asortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Gegužės 3 dienomis Lietuvos ledo ritulio rinktinė laukia jūsų Vilniuje. Avia Solution Group arenoje pasaulio ledo ritulio čempionate. Mes pažadame, kausimės ir kovosime tik dėl pergalių su Ispanija, Estija, Niderlandais, Kinija ir Ukraina. Mes kovojame už Lietuvą. Mes atiduosime visas jėgas vardan tos. Bilietus platina Bilietai LT.
Grįžtame į Elektrėnų ledo rūmus. Greitai startuos trečiasis rungtynių kėlinys. Šiandien Arvydo Energija vėl žaidžia su Kauno City ekipa Lietuvos ledo ritulio čempionato finalo serija. Ir 3-2. Kauniečiai pirmauja po dviejų kėlinių. Labai vėl lygios, permainingos, įdomios rungtynės. Pirmajame kėlinyje 2-0 pirmavo Kauno City komanda, bet šeimininkai sugebėjo grįžti į rungtynes. Ir pirmosios 20 žaidimo minučių baigėsi lygiosiomis 2-2. Antrajame kėlinyje ilgą laiką nebuvo pelnyta įvarčių ir galiausiai 37 minutę Borisas Grubo metimu iš toli nuginklavo Maksimą Duvę ir išvedė savo komandą į priekį. Taigi prieš paskutinį trečiąjį kėlinį svečiai turi vieno įvarčio persvarą, pirmauja 3-2, bet aišku laiko dar tikrai daug ir dar tas vienas įvartis toli gražu negarantuoja pergalės Kauno City komandai, kuri serijoje atsilieka 1-2 ir jeigu pavyktų šiandien jiems išlaikyti tą pergalingą rezultatą, tuomet serija būtų lygi. Serijos rezultatas būtų lygus 2-2, o tai reiškia, kad tuomet jau ir 5 rungtynių nepakaktų, mažiausiai reiktų 6, o gal ir 7. Jeigu šiandien Kauno City laimi, serijos rezultatas 2-2, tai reiškia, kad tokiu atveju komandos dar grįžt tikrai į Elektrėnus, nes penktasis serijos mačas bus. O čia šansas ir rezultatas lygus. Rezultatas lygus 3-3. Vos 20 minučių prireikė Arvel energijai, kad išlyginti pasiekmę. Ir čia jau aišku vartininkas padėti buvo bejėgis Donatas Kumeliauskas. Greitajame pulime vienas prieš vieną iššoka ir pelno įvartį. Antrą kartą šiame mače išlygina rezultatą Arvel energija. Labai nedaug prireikė laiko elektriniškiams. Štai čia imitavo lik ir užsijimojimą, lik ir metimą į vartus ir galiausiai suklaidinės vartininką pasiuntė rytulį į vartus. Donatas Kumeliauskas lygina rezultatą 3-3 šiame mače, kuriame jau startavo trečiasis kėlinys. Na, aišku, gali būti taip, kad komandos žais pratesimą finalo serijoje, kol kas dar to nebuvo. Ir pratesimas būtų žaidžiamas iki vadinamo auksinio įvarčio, iki pirmo įvarčio, bet visų pirma reikia, kad pasibaigtų trys kėliniai lygiosiomis. Na, o pratesimas būtų žaidžiamas jau kiek kitų formatų, nei tarkim reguliariajame sezone, tai būtų žaidžiama būtų žaidžiamas visas pilnas kėlinys. Jeigu nebūtų įmeimų už tai įvarčio, tuomet būtų mašimi baudiniai, bulitai jau po to kėlinio, bet kėlinio trukmė būtų ne 5 minutės ir ne 3-3, kaip žaidžiama reguliariajame sezone, būtų 20 minučių ir 5-5, kadangi tai yra jau finalo serija. Pašalinimas dabar šeimininkų komandoje. Taigi už tą stumimą yra varomas šikšties. Arvel energijos komandos žaidėjas Justinas Vėželis. Kauno City komanda turi galimybę vėl įsiveržti į priekį. Dabar kauniečiai žaidžia daugumoje. Rūžnikovas kovoja dėl rytulio prie borto. Trise. Keturiese žaidėjai iškrapšto rytulį Kauno City komanda. Žukauskas uždaro zoną. Nepavyksta išmesti šeimininkams rytulio iš savosios zonos. Vėl įsidėsto kam plačiai Kauno City komanda. Gusevas. Žukauskas. Neblogas pervedimas, bet šiek tiek nesustabdo rytulio. Kauno City žaidėjai Žukauskas. Jo metimas ir nuo varžovo lazdos, rytulys aukštai kyla į tribunas. Vienas
ginčą vėl laimi kauniečiai. Klinieskis į kitą kraštą. Ir dar vienas aukštas ritulys. Nuo lazdos vėl kyla aukštai. Minutė 12, tiek laiko lieka žaisti daugumoje Kauno City komandai, kuri greit laimėjusi metimą vėl. Laiko nesudegino, čia vienu lietimu gražiai buvo bandymas siųsti rytulį vartus, nepavyko. Bendžius spėja prie rytulio, gerai kaunasi tame epizode. Kaunas skanduoja aistruoliai ir atvykusi nemažai aistruolių palaikyti iš laikinosios sostinės savo komandos, o šiai jau rytulys apleidžia zoną. 40 sekundžių lieka kiekybinės persvaros realizavimui. Bendžius, Aivaras Bendžius, vėl dalinas rytulių, Klinieckio šuvis. Bendžiu atitenka rytulys. Šiaip neblogai dabar įsidėsti, gan, tačiau vėlgi nepavyksta rytulio išsaugoti zonoje, šiaip neblogai. Atkart pažaidžia daugumoje Kauno City komanda, bet tas laikas nuo baudos tirpsta jau Veželiui ir po akimirkos jis bus aikštėje. O čia žaidėjas kištelį lazdą ir toli skrieja į vidurio zoną, Gusevas su juo, bet jau pilnos tėties žaidžia ir vėl energija, Lietuvos čempionai ir toliau bando spausti aikštės šeimininkus, metimas iš toli, vartininkas reaguoja, bandymas išmesti rytulį iš zonos nesėkmingas ir galiausiai dabar pražanga yra fiksuojama Kauno City komandos žaidėjui. Dabar jau Airvel energija žais daugumoje. Taigi ką tik žaidė mažumoje, dabar elektriniškai žais daugumoje. Nes Dmitro Danilenko štai už šį varžovo stabdymą, už Pauliaus Rumševičiaus stabdymą yra siunčiamas 2 minučių nuobaudai. Na, laimi ginčių metimą elektriniškiai. Logačius žaidžia su Rumševičium. Logačius. Šuvis stiprus, bet pro šalį. Kumeliauskas. Prie vartų vėl Berenis. Galingas smūgis, blokuotas šiek tiek ir kauniečiai apsiginė, bet jį toliau neišmetė iš savo zonos, taigi pavojus niekur nedingo, dabar jau pavyksta antruoju bandymu išmesti rytulį iš savo zonos. Tadas Kumeliauskas dešiniajame krašte, su maniai kūnų dengia rytulį. Berenis, neblogas perdavimas ir metimas yra. Vartininkas reaguoja. Pusė laiko prabėgo žaidžiant nelygių sudėčių, nebloga. Atkarpas sužaidė prie svečių vartų aikštės šeimininkai, bet svarbiausia įvarčio jie nepelnė. Klinieckis meto rytulį labai stipriai ir nesugeba niekas jau stabdyti kauniečių zonoje. Šyžas. Donatas Kumeliauskas, stiprų šuvis. Užsikūrė arena, energija. Tata Gagi, sakyčiau, trečiajame mače tikrai spūdingai palaikė elektriniškai savo žiūrovus. Šiandien žiūrovai liktai buvo ir kažkokie šiek tiek ramesni, bet štai dabar trečiajame kilnyje jau arena audringai reaguoja į įvykius aikštėje. Labai nori, aišku, šeimininkų aistruoliai savo numylėtinių pergalės. Bet su tuo, aišku, nesitaiksto Kauno City ekipa ir kauniečiai sėkmingai atlaikė tą varžovų kiekybinę persvarą. 2 minutės. Dabar jau žaidžia pilnos sudėties.
Čia nesėkmingas bandymas išmesti rytulį ir vartininkas reaguoja. Buvo čia jau pavojus. Negalima taip savo zonoje padovanoti rytulio varžovui. Dabar jau Arvel Energija žaidžia gan, sakyčiau, gerą atkarpą, geresnę nei jų varžovai. Ir veiksmas dažniausiai vyksta prie svečių vartų. Donatas Kumeliauskas jo perdavimas atgal. Justinas Vėželis nesiryžta smūgiuoti. Dabar tiesiog šaudo kažkiek galbūt ir netiksliai, bet menkiausiai progai pasitaikius. Arvel Energija iškart bando aštinti žaidimą, bando smūgiuoti iš įvairiausių padėčių. Benčius persekėjo varžovus jų zonoje. Ir čia netuli perimto rytulio buvo svečiai, nepavyko to padaryti, dabar jau šeimininkų atsakas, šūvis iš toli, Pisarenko matydamas, kad nėra varžovų, pagauna rytulį iškart atiduoda savo komandos draugams. Krasilnikovas, greitas žaidėjas, spėja jis pirmasis prie rytulio, bet ten daugiau yra Kauno City žaidėjų, taigi jie kol kas su rytuliu. Kauniečio ataka, Gabdulinas, įsiveržė į zoną jis, metimas yra, duviai nepatogiame aukštės grėja rytulys, jis jo nesugauna. Ir čia link vartus bando apčiuošti Kauno City komandą, perdamas atgal. Klinecki. Oho, koks perdavimas ir įvartis. Kauno City komanda dar kartą. Trečią kartą įsiveržė į priekį, tai bent rungtynės. Rezultatas tampa 4-3. Kauno City komandos naudai. Oho, kokios rungtynės. Kas galėjo pagalvoti, kad taip lygiai ir ketvirtajame finalų serijos mače klostysis šis susitikimas. Denisas Gončarenko sulaukė savo komandos draugų sveikinimų. Taip pat yra aistruoliai, kurie yra įsidėstę visiškai šalia atsarginių žaidėjų suolo, atvykę iš Kauno su klubo tributika, dabar džiaugiasi ta sėkminga žaidimo atkarpa, tuo sėkmingu epizodu, po kurio vėl Kaunas City komanda pirmauja. Tiesa, persvara minimaliai, 4-3, niekas dar neaišku šioje mače, kaip rodo įvykiai, tokiai trapiai persvarai esant, niekas dar nėra tikras galutinė pergalė. Na, bandė aistruolį skanduoti Kaunas. Iškart buvo perėkti vietinių aistruolių, energija. Taigi kova vyksta ne tik tarp ledų rytulininkų, bet ir kova vyksta aikštėje tarp žaidėjų ir tarp fanų. Danielis Klinevskis ir Davidas Ivaščenko atliko perdavimą, po kurio Denisas Gončarenko pasižymėjo tikslių metimų. Neskuba, kauniečiai, čia neblogas perdavimas, Benčius jau varžovų zonoje, žaidžia su Grybausku. Kiek skirtingų kartų atstovai, bet vis tiek pakankamai gerai komunikuoja šie du ledų ritulininkai. Verenis, atakos smaigalyje, neblogas buvo perdavimas, šiame metimas į vartus. Donatas Kumeliauskas turėjo vėl neblogą galimybę dar kartą pasižymėti ir dar kartą išlyginti rezultatą. Na, kol kas šiame mače Arvel Energija nie kartų nepirmavo, nes buvo 2-0 kauniečių naudai, po to 2-2, po to 3-2, 3-3 ir 4-3. Trečią kartą priekyje Kauno City ekipa. Lietuvos čempionai stengiasi išlyginti serijos rezultatą. Aišku, pralaimėjimas jiems tikrai būtų prastas ženklas, nes jeigu Kauno City šiandien pralaimėtų, tada serijoje jau 1-3 jie atsilikinėtų. Kasgi čia? Arbitrai kelia į viršų ranką ir žiūrėsime, koks gi yra sprendimas. Ne, tiesiog ginčio ritulys keliamas į vidurio zoną.
ne, vis dėlto Donatas Kumeliauskas yra sunčiamas ant nubaustųjų solelio, tuo pačiu metu kaip ir jų priešininkų komandos žaidėjas Davidas Sibilievičius. Stengiasi arbitrai kiek įmanoma raminti aistras ir kad neįsiliepsnotų per nelyg daug kietą kontaktinį žaidimą, ne vien ledo ritulį, kai buvo tarkim antrajame mače, kai jau labai daug aistrų vyrė aikštėje ir daug apsistumdymų, daug baudos minučių. Vėlgi, pašalinimai yra, bet vietoj šių žaidėjų gali žaisti kitų du ledo ritulininkai, taigi formaliai jokios kiekybinės persvaros neturi nei vieni, nei kiti. Energijos ataka, geras perdavimas. Nedaug trūko. Iki dar kartą išlygintų rezultato. Kaunas City ataka, dabar jau kauniečiai veržiasi į varžovų zoną. Irgi perdavimas į priešvartį, čia nepavyko Denisui Gončarenko iki galo sužaisti tiksliai. Pastipma šis žaidėjas. Viskas pagal taisyklės, perimtas ritulys, iškart siunčiamas į varžovų zoną ir skuba keistis tiek kauniečiai, tiek elektriniškiai. Įpusėjo jau trečiasis rungtynių kėlinys. 4-3 priekyje Kauno City komanda. Ginčą įmes arbitrai prie Airvel energijos vartų. Laimėtas įmetimas, Bendžius bandė smūgiuoti, nepataikė ritulį ir čia vos nepabėgo į greitą ataką. Airvel energija, ataka, Airvel energijos komanda, Glineckis. Gabdulinas, ritulys jau elektriniškių zonoje, bet permetimas yra fiksuojamas ir abiejų ekipų žaidėjai grįž prie Sergejaus Pisarenkos ginamų vartų. Aktyviai bando žaisti Grybauskas. Klineckis. Nerizikuoja jis. Perdavimas link Abdulino. Bet čia energijos žaidėjai. Pirmesni prie rytulio. Kova prie borto. Na ir ta likusi laika, aišku, reikia abiems komandoms žaisti drausmingai, nes baudos minutės yra visuomet dovanėlė varžovams, bet ypač kai yra, sakyčiau, jau įpusėjęs trečiasis kėlinys ir vyksta apylygė kova, tai drausmė, disciplina yra labai svarbus faktorius tiek vienai, tiek kitai komandai. Metimas blokuotas, pasiaukojančiai žaidžia Kauno City komandos žaidėjai. Krenta tiesiog po rytuliu, kad nereiktų vartininkų kipti darbą. Aštuonės su pusė minutės lieka iki trečio kėlinio pabaigos. Dabar vėlgi labai svarbi situacija. Jeigu pavyktų pasižymėti
Arvel energijai, tuomet viskas tvarkoje, jeigu turbūt ir būtų tokia lygesnė kova, jeigu Kaunas City komandai pavyktų pelnyti dar vieną įvartį ir įgyti dviejų įvarčių persvarą, tuomet, aišku, jau svečiai būtų arčiau pergalės šiame mače. Na, toksai šansas dabar yra visiškai realus, kadangi dviejų minučių nuobauda užsidirba šeimininkų komandos žaidėjas. Na taip, čia buvo prilaikytas vienas prieš vieną bei šokas Kauno City komandos puolėjas ir arbitrai iškart sureagavo ant nubaustųjų suolelio, siunčia Egidijų Binkulį. Laimėtas ginčių įmetimas, Žukauskas įsidės to vėl. Šeimininkų zonoje svečiai, Gusevas, Žukauskas, jo metimas ir čia nuo vartininko atšokus rytulį į varžovo zoną siunčia kuo toliau. Ar vėl energijos žaidėjai, Kostas Gusevas, pradė taką, Lietuvos rinktinės gynėjas, žaidžia su komandos draugu Krasnožanu, šis bando išplėsti komandos puolimą. Gerai kontroliuoja rytulį dabar Kauno City komanda. Priversti gintis aikštės šeimininkai. Žukauskas, Gusevas, du Lietuvos rinktinės žaidėjai. Vienas kitam dabar darina perdavimus. Vėl Gusevas Žukauskui. Šis Gusevui. Šis Žukauskui. Metimas yra stiprus, bet šiek tiek pro šalį. Gerai, gerai išmeta tokių metimų, kurio tiesiog nesustabdysi. Arvel energijoje komanda rytulį toliau nuo savųjų vartų. Rūšnikovas, jo perdavimas, čia bando Žukauskas, bet ilgai šis žaidėjas jau be kitimo aikštėje, galbūt tiek pavargo kauniečių komandos puolėjas. Iki nuobaudos Binkuliui laiko pabaigos lieka 30 sekundžių. Bendžius kairiame krašte, siunčiamas plačiau rytulys, bet čia vartininkas žaidžia ne visiškai sėkmingai, nepavyko duvį išmesti rytulio. Bendžius, jo metimas blokuotas. Šešis minutės 20 sekundžių lieka iki trečio kėlinio pabaigos. Pilnos sudėties žaidžia jau šeimininkai. Čia kauniečiam šansas yra, įvarčio nėra, metimas yra ir puikus vartininko seivas Maksimas Duvė gelbėja savo komandą ir išlaiko intriga šiame mače. Nebloga proga buvo ir gan neblogas buvo šis metimas. Paulius Grybauskas gražiai buvo atsidūręs smogiamojoje pozicijoje, bet puikus ir Maksimo Duvės seivas neleidžia kauniečiams įgyti dviejų įvarčių persvaros. Ginčą įmes arbitrai prie Arvel energijos vartų. Dabar daug metimų atlieka ir Kauno City ekipa. Kauniečiai supranta, kad pergalė jiems yra būtina. Aišku, pergalė būtina ir Arvel energijai, bet žiūrint iš tos motyvacinės pusės, vis dėlto, sakyčiau, kauniečiams pergalė yra svarbesnė, nes jeigu kauniečiai laimė, serijos rezultatas lygus 2-2, jeigu kauniečiai pralaimė, tuomet 3-1 serijoje 4 pergalių pirmauja Arvel energija ir kauniečiai atsiduria ties prarajos riba, nes tuomet jau Kauno City komandai reikėtų laimėti 4 mažus iš eilės, norint tapti Lietuvos čempionais. Jeigu išlygintų serijos rezultatą, tuomet viskas vėlgi prasideda tas pats kaip nuo 0-0. Nėra lengva nei vieniems, nei kitiems. Tikrai gerai sezono pabaigoje atrodo Arvel energija ir jeigu minėjau sezono pradžioje, kai dar buvo kartu rungtyniaujom Baltijos lygoje kartu su Latvijos klubais, kauniečiai be problemų tiesiog įveikdavo Arvel energiją, tai dabar tų problemų yra gana nemažai. Bendžius su manei žaidžia patyrę žaidėjas. Rytulys ir toliau kauniečių kontrolėje.
Štai koks pasiaukojimas, Grybauskas apdaroja rytulį, ten nieko nėra. Na, bet Kauno City komandos žaidėjai tikrai pasiaukojančiai rungtyniauja jau kelis kartus. Jie atrodo, kad sunkiai pasieks rytulį, taigi krisdami tiesiog ištiesdami rankas, lazdas stengiasi kažkiek priliesti rytulį, pamušti kuo toliau, kad tik varžovai neužsibūtų zonoje. Abiejų komandų žaidėjai tikrai deda daug pastangų ir tuo yra gražu šis Lietuvos ledo rytulio finalas ir tas, sakyčiau, finalo serija, kai tikrai abi komandos yra viena kita vertos ir abi komandos aikštėje atiduoda visas jėgas, kad iškovoti stipriausios mūsų šalies komandos vardą. Na, jeigu dar trumpai grįžtant prie statistikos, tai po dviejų kelinių 21-19 pagal metimus pirmavo Kauno City komanda. Pagal baudos minutės buvo 12-12, o pagal laimėtų ginčių į metimus čia jau ryškiai energijos persvara 26-15. Laikas bėga ir tas laikas yra dabar parankesnis Kauno City komandai, kadangi kauniečiai pirmauja. Minimalė persvara 4-3, juos tai aišku tenkina, bet laiko yra ir jeigu rezultatas nesikeis, po kokio poros minučių, gal kiek daugiau, veikiausiai bus keičiamas vartininkas Duvė, kitų žaidėjų, aikštės žaidėjų. Aišku, dar anksti apie tai kalbėti, bet toks scenarijus tikriausiai bus neišvengiamas su sąlyga, jeigu nesikeis rezultatas. Kauniečių ataka, krenta vienas, krenta kitas žaidėjas, viskas pagal taisyklės. Energijos ataka, pavojinga situacija, Duvė, ne Duvė, Pisarenko, jau čia painiojasi tais vartininkais, tiek daug aistrų, tiek daug emocijų. Pisarenka gerai sužaidžia, uždaro artimą į kampą. Vartininkas nėra patenkintas, kad jį neba nelistinai atakavo varžovai. Tačiau arbitrai nuramina ukrainietį, viskas pagal taisyklės ir nėra čia ko nervintis, reikia toliau žaisti abiejų ekipų žaidėjams. Arbitrai mes ginčių rytulį prie Sergejaus Pisarenkos ginamų vartų. Nemaža grupelė aistruolių atvyko iš Kauno. Kaunas skanduoja būtent tie Kauno City klubo fanai, kurie atvyko į Elektrėnus. Aišku, stumas čia nėra tolimas tarp Kauno Elektrėnų ir tiek elektriniškiai atvažiuoja į Kauną. Ir nebejoju, kad jie atvyks, nes bet kokiu atveju, kaip pasibaigtų tas mačas vis tiek. Penktasis tarpusavio susitikimas vyks kovo 13 dieną Kaune, 18:30. Na ir jeigu kauniečiai išlaikys tą persvarą, arba padidinis, arba išlaikys, arba bet kokiu atveju laimės šias rungtynės, tai kovo 15 dieną komandos vėl čia grįš į Elektrėnus žaisti šeštųjų finalo serijos rungtynių. Tai žinosime po 3 minučių, galbūt ir vėliau, jeigu bus pratesimas, daug dar tų scenarijų galimų. Ir dar tikrai laiko yra, Pisarenko. Kumeliauskas, jo metimas blokuotas ir po to jau aišku smūgis, net nesmūgiu nepavadinsi, tiesiog rytulio redėjimas link Kauno City klubo vartininkų, čia planetės Pisarenko be problemų jį prispaudžia, na šiai būtų aišku įdomu pažiūrėti, kaip būtų viskas pasibaigę, jeigu būtų pavykę Tadui Kumeliauskui atlikti stiprų metimą, kokį jis norėjo, tiesiog metimas buvo blokuotas, pristabdytas ir rytulys vos redėjo link vartininko.
Labai reikia įvarčio dabar. Ai, dėl energijai. Ir deda pastangas maksimaliai. Aikštės šeimininkai, kad išlygintų rezultatą. Tadas Kumeliauskas. Jo metimas. Pisarenko. Gelbėja savo komandą. Keičiasi žaidėjų penketai. Jėgos aišku senka. Nes artėja trečio kėlinio pabaiga. Ir suprantama, kad abiejų kolektyvų žaidėjai, ypač tie lyderiai, jau šiek tiek ir pavargo, tuo labiau, kad intensyvumas tikrai yra didelis, nes jau ketvirtasis serijos mačas vyksta, finalo serijos mačas tarp šių dviejų komandų. Na, penktajame mače minėjau, jau galėjo žaisti Filipas Gudakas, tai taip pat bus pastiprinimas, tikrai pajėgus žaidėjas legionierius Slovakijos, jam jau bus pasibaigusi ta dviejų rungtynių diskvalifikacija. Šiandien šis žaidėjas dar praleidžia rungtynes, o čia jau Kauno City komandos žaidėjų išpolis. Na, kažko labai rimto nuveikti nepavyko tame epizode Denisui Gončarenko, bet vis tiek yra šioks toks laimėjimas, nes Ritulys apleido aikštės ribas būtent Airvel energijos zonoje ir dabar prie šeimininkų vartų bus įmestas ginčio Ritulys. 2 minutės 2 sekundės tiek lieka laiko. Čia pertraukėlės prašo Arūnas Aleinikovas, Airvel energijos komandos treneris. Artėja tas momentas, kai veikiausiai reiks keisti vartininką šeštų aikštės žaidėjų. Arūnas Aleinikovas pas praeityje garsus vartininkas, buvo ilgametis Lietuvos rinktinės žaidėjas, taip pat ir Airvel energijos klubo vartininkas, dabar yra vienas iš Lietuvos rinktinės trenerių, kaip ir vyr treneris Ronis Paško. Jis kartu prisideda prie komandos formavimo, turi visą informaciją, ypač apie Lietuvoje žaidžiančius ledo ritulininkus. Na, ir iš jo komandos taip pat bus tikrai keli žaidėjai. Ta užtikrino ir Andrėjus Kurnečiukas, praėjus rungtynių metu, kai kalbinome Airvel energijos klubo vadovą. Aišku, ir Kauno City komandą deleguos ir Vilniaus 7bet Hockey Punks. Taigi visi trys Lietuvos klubai turės nebejotinai savo žaidėjų nacionalinėje Lietuvos rinktinėje, kuri jau balandžio mėnesį pradės kovas pasaulio čempionate Vilniuje, Avia Solution Group arenoje. Prasidėjo jau prieš paskutiniuoji trečiojo kėlinio minutė. Kągi, dabar matysime įdomią kovą, svarbiausia šalta kraujiškumas, kalbant tiek apie vienos, apie kitos komandos ledo ritulininkų veiksmus. Kol kas stebiu duvės stovi savo tvirtovėje. O čia jau šansas, Kumeliauskas. Perimo ritulį patyrė žaidėjas ir atlieka labai stiprų metimą, bet svečių laimėjai tas metimas skrieja ne į vartų plotą, o pro šalį. Maksimas Duvė jau norėjo palikti savo tvirtovę, bet dabar ritulys kaip tik skrieja į elektriniškių zoną. Minutė 20 vilties. Airvel energija įsigelbėti šiame mače. Na, įsigelbėti reiškia įmušti išlyginamą įvartį ir perkelti veiksmą į pratesimą. Turbūt apie didesnius laimėjimus jau nėra ko kalbėti, nes to laiko prašiausiai lieka nedaug. Vartai tušti. Be vartininko žaidžia Airvel energija. Tai ir suprantama, nes paskutinioji startavo trečiojo kėlinio minutė. Rezultatas 4-3. Priekyje Kauno City ekipa. Aišku, įvartis, jeigu būtų pelnytas į tuščius vartus, tai jau garantuotai nulemtų sėkmę Kauno City ekipai. Beje, praėjusioje mače taip ir buvo, kai be vartininko žaidė kauniečiai, tai Donatas Kumeliauskas pasiuntė įvartį į tuščius vartus, pelnė įvartį, tuomet 3-0 laimėjo praėjusioje mače energija. Dabargi situacija kita. Airvel energija priverstavyti savo varžovus. Arčių vartų ritulys ir Sergejus Pisarenko. 22 sekundės vilties aikštės šeimininkams ir fanams, ištikimiausiams fanams, kurie ir toliau nepaliaujamai tiki savo komandą. Labai arti pergalės ir arti išlyginto serijos rezultato yra Kaunas City ekipa. Pirmasis rungtynės Kaune 5-4 laimėjo Airvel energija. Antrasis Kaune 5-0 laimėjo Kauno City. Trečiasis čia Elektrėnuose laimėjo Airvel energija 3-0. Ir dabar ketvirtasis mačas, kuriame taip pat dar yra vilties šeimininkams. Ir metimas yra dar vienas šuvis. Ne. Ritulys apleidžia zoną.
Viltis blėsta, bet jų dar šiek tiek yra. Laiko nebedaug. Binkulis, nežiūrėdamas kur, meto ritulį į varžovų zoną. Čiagi bus dar įmestas ritulys. 7 sekundės. 7 sekundės vilties. Čia dar vienas pastarimas. Pradėjo skanduoti Kaunas, Kaunas, iškart nušilpė tą skanduotę. Kova vyksta ir taip pastruolių. Vidurio zonoje ginčių įmetimas, taigi dar parankiau viskas klostosi Kauno City komandai, kuri jau prie pat pergalės. Taigi, iškovoja sunkią pergalę Kauno City ekipa, galutinis rezultatas 4-3, o serijos, finalo serijos rezultatas lygus 2-2, tai reiškia, kad dar mažiausiai 2 rungtynes mes išvysime šioje finalo serijoje ir į Elektrėnus. Ledo rytulio finalo serija dar sugrįš, o dabar artimiausias rungtynes mes kartu stebėsime kovo 13 dieną, 18.30 iš Kauno ledo arenos, kur Kauno City žais su Arvel Energija jau 5-asias finalo serijos rungtynes. Ačiū visiems stebėjusiems, iki kito susitikimo.